Pirmiausia, kad pasakyti apie pergalės pralaimėjimus, tai reikėtų suprasti, kad yra du tipai žmonių. Pirmas žmonės su ugnimi viduj. Ugnis viduj tai ir uždega kažkokie dalykai, uždega, akis dega, taip toliau. O yra žmonės, kurie be ugnies. Tie, kas be ugnies, viskas aišku, suraskit paprastą profesiją, plaukit pasroviui ir viskas ok bus. Gerai, eisit, lauksit penktadienio, važiuosit savaitgalį parke, pasivaikščiot, pavalgyt ledų, nu, viskas ok. Čia jokių problemų nėra. Įdomiausia tai, kad dega ugnys. Pas jos yra tokia problema, kad ugnį tą uždega pralaimėjimas ir laimėjimas. Pergalė ir pralaimėjimas. Ne? Kai su pergalė viskas aišku, visus uždega. Bet problema yra šiek tiek, kad su to pralaimėjimu, ne, su to kažkokio tai pralaimėjimu užgesa to ugnys. Ir čia yra viena tik išeitis mokintis, lavinti save, nes kai tu greit judi, kai tu greit augi arba darai naujus dalykus, bus daugybė, daugybė pralaimėjimų, nepavykusių momentų. Jie turi irgi uždegti ugnį, jie turi neužgesinti ugnį. Ir čia visus kreipiuosi, kurie po tokie kreizi, kurie daro ir nesigauna, nepavyksta, dar kažkas, nepasiduokit, tegul jūs problemos užveda. Kaip paimkite boksininką? Jeigu boksininkas ateitų ten 5 metų treniruotis į salę sportą, gautų į nosį ir verdamas pabėgtų, jis niekada nebus čempionas. Sakyt, aš gavau nosį dabar, bet aš laimėsiu prieš šitą berniuką. Aš vaikščiausiu ten treniruosius kiekvieną dieną ir aš laimėsiu. Tik taip gimsdavo didžiausi boksininkai. Todėl ir pergalė, ir pralaimėjimas turi iš kur tugnį pas jūs. Negesinkit jos niekada, neklausykit nieko. Dekit ir švieskit kitiems.